Rudenėjant, nutarėme pasidomėti, ar šiais metais alytiškiai nepabijojo lietingos vasaros ir vis dėlto ryžosi kažkur patostogauti. Taigi ar nepabijojate šios lietingos vasaros ir ryžotės kur nors patostogauti? Tikrai taip, prieš savaitę buvom būtent per tos lietus Palangoje. Palangoje ir kaip, ar patiko atostogos? Patiko, tai su mažais vaikais visada gerai prie jūros. Nepabijojot lietaus, neišgąsdino blogi orai? Tai nieko nesuplanuosi Lietuvoje vis tiek. Tiesiog planuoja atostogas važiuoti tada ir ten ir viskas. Tai žodžiu patiko atostogos, Taip, esate žinoma. patenkinti. Aišku, ačiū Jums labai, sėkmės. Kaipgi praleidote savo vasaros atostogas? Gerai. Kaip gerai? Kur buvot užsieny, Lietuvoje, kur atostogavot? Alytaus rajone. Alytaus rajone. Kur Alytaus rajone? Na, kaime. Patiko, geras atostogos. Labai geras. Džiaugiamės tada už Jūs. Aš irgi už Jūs. Laimingai. Gal galite mums papasakoti, kaip praleidote šias savo atostogas? Žinoma, daugelį dienų iš tiesų dirbau, stengiausi apsidirbti, o labai nedidelę dalį, bet poilsiavau, tiesiog prie ežerų. Su mergina turbūt. Ką Jūs su mergina veikia per savo atostogas? Daugiausiai tai su juo buvau, o daugiau tai šiaip nieko ypatingo. Kadangi kartu buvot, kartu praleidot atostogas, manau, kad jos buvo puikios, taip? Nu, tikrai puikios. Džiaugiuosi iš Jūs, sėkmės, visą gerą. Visą gerą. Na, tai dabar pasidalink įspūdžiais apie savo vasaros atostogas. Na, pusę atostogų aš dirbau, kaip ir, manau, dauguma mano amžiaus paauglių. O likusias atostogos su draugais praleidau prie ežero, prie jūros. Super, buvai Palangoje? Buvau. Ir kaip patiko orai, neišgąsdino, geri buvo saulėti? Gerai, geri orai, tik labai daug žmonių. Aišku, bet nepabijojai žmonių, kuo daugiau žmonių, tuo linksmiau turbūt. Taip, kaip visada. Tai džiaugiuosi tada. Sėkmės tau likusių gerų atostogų. Dėkui. Visą gerą. Tai kaip praleidote savo vasaros atostogas? Na, man atostogų mažai ir buvo, nes studijavau, baigiau tik tai šiais metais studijas, tad užsitęsė biškitas laikas, tad tik mėnesis buvo, paskui darbą susiradau ir Šaunuolis, ką baigėte? Čia jau neįtema klausimas. statybos inžineriją. Šaunuolis, labai sveikiname, bet tai vis Ačiū, tiek gal ačiū. turėjote bent šiek tiek laiko atostogoms. Ne, tai turėjau, bet tai daugiau su draugais prie ežerų, kaime, tai toks poilsis daugiau su draugais. Tai vadinasi puikus poilsis. Linkime tada sėkmės tolimesniam gyvenime. Ačiū Jums, visą gerą. Na, pasigirkit, kaip praleidote šias vasaros atostogas? Nu, kaip tipinis lietuvis. Šiek tiek dirbdamas, o kaip pas mane darbas kaip atostogos, tai ir praėjo taip visą tą vasarą. O be darbo? Tai kad be darbo tik atostogos ir buvo. Kadangi esu bedarbis nuo balandžio mėnesio, tai taip po 12 metų didelio bėgimo supratau, kas yra gyvenimas. Linkiu kiekvienam tai pabandyti. Ir atostogoja dabar visą laiką. Šaunu, linkiu ir toliau taip puikiai leis laiką. Dėkui. Sėkmės. Tai kaip praleidote savo vasaros atostogas? Labai gerai, praleidome Švedijoje. Švedijoje ką ten veikėte, ta prasme, pas giminaičius kokius, ar dirbat, ar ką ten veikėte? Ne, vyras buvo vykę Švedijoje ir laivu teko paplaukiot. Susidomėję buvom šalim. O prieš tai kažkada buvot Švedijoje, ar ne? Buvę, bet labai laikinai, o dabar mėnesį su biški buvom. Tai žodžiu, daug įspūdžių, labai patiko, patenkinta savo vasarą, taip? Labai. O kaip Lietuvoje, kiek laiko praleidot Lietuvoje? Nu, va, Lietuvoje tik nesenai va ir parvykę. Mėnesį mes Lietuvoje. Tai ką nors nuveikėt įdomaus, gero? Oi, palsiavo! Palsiavo, šaunuolės, tada džiaugiamės už Jūs, geros Jums likusios vasaros. Ačiū. Visa. Na, tai pasidžiaugit, kaip praleidote savo vasaros atostogas? Gerai, ką žinau, darbas, nėra taip, kad būtų mažai poilsio, darbas pagrindė, šeima, viskas, nu ką žinau. O ką be darbo, ar visą laiką tik ir pradirbat? Nu ką žinau, prie ežero, tai šešlikai, tai vilkas, nu ką žinau, pramogas būdavo, bet labai retai išpuldavo. Tai lietuviškas poilsis. Nu tai taip, panašiai, o taip tai mažai išpuldavo, nes pramogos, ką žinau, labai paskutiniai vietoje likdavo, darbai paskutiniai irgi turi būti pirmiausia darbai. Tai kaip praleidote savo vasaros atostogas? Vasaros atostogas išvykus toli niekur nebuvau, tik Alytus Vilnius, O ką Vilniuje veikėt? svečiuose. Prie ežerų kokių nebuvot? Ne, prie ežerų neteko. Labai lietingi orai turbūt sutrukdė, jo? Biski buvo, bet buvo ir saulės. Bet šiaip patiko šitą vasarą Jums ar nelabai? Patiko. Patiko. Orai patiko. Džiaugiamės tada už Jas. Sėkmės Jums, ačiū. Na, ar esate patenkinta savo vasaros atostogomis, ką gero nuveikėte? Na, aišku, esu patenkinta, visada būtų geriau, jeigu jos būtų ilgesnės. Per trumpas buvo, jo? Kaip visada. O ką gero nuveikėt?
Na, šiaip ką žinau, kiek didžiausia laiko dalis tai praleista su draugais, o šiaip buvo ir pakeliauta po kitus miestus, po druskininkus ir kitur. Nu, šiaip praleidau tikrai linksmai. O ką su draugais veikėte? Nu, važinėjome irgi keliavom, tai ten į druskininkus, ten padirbėt, bandėm, visaip keliavom prie ežerų, į sodus, į kaimus, nu visur. Žodžiu, puikios atostogos su puikiais draugais, taip? Džiaugiuosi, Sėkmės jums ačiū tada. jums labai. Viso. Na, pasipasakokit, kaip praleidot savo vasaros atostogas? Atostogos visą laiką yra pats puikiausias metas. Ir aš manau, atostogos Lietuvoje tai yra dar žymiai geresnis dalykas negu keliauti po užsienį, nes mes savo Lietuvos nepažįstam. Aš labai gaila turėjau tik tai 2 savaitės atostogų, bet jas praleidau Lietuvos gamtoje. Miškai, ežerai, konkrečiai Daugų ežeras. Aha, labai fain. O kaip jūs? Aš irgi sodyboje savo irgi. Tai žodžiu- Ponios miškuose irgi. Patiko labai Nu, jums. šią vasarą iš tikrųjų namuose norėjom būti. Bet patenkinta savo vasarą? Vasaros, Šalta. kaip bebūtų Šalta. gaila, kuo toliau, tuo mes jos mažiau turime. Orai sutrukdė Orai turbūt. be abejo, nors mano atostogų metu jie man netrukdė, nes pasitaikė tikrai labai geri orai, bet va žiūrint į šiandieninę dieną, tai jau spalio mėnuo. Taip, rudenėja, jo. Aišku, ačiū jums už atsakymą, sėkmės, Ačiū. geros dienos. Aš kaip tik dabar atostogauju ir puikiai. Jau gal turbūt truputį per vėlu, per lietingas, per darganotas oras, ar ne? Ne, pirmos atostogos buvo prie jūros, o dabar eiliniai reikalai, tvarkymas, ilsėjimasis kaime. Aišku, kaip prie jūros buvo geras oras? Labai geras. Ir lietaus buvo, ir šilčiau, ir vėsiau, neperkepėm kaip tas 2 savaitės, kai karšta buvo. Šiaip labai geras. Žodžiu, patenkinta vasara. Taip. Džiaugiuosi, gerų jums likusių atostogų. Ačiū. Tai kaip praleidote savo vasaro atostogas ir ar tokias turėjote? Tokių neturėjau. Neturėjot visiškai, nei savaitėlės. Net esu statybininkas. Ir visiškai nebūna laisvesnių dienų. Savaitgalis. O ką savaitgaliais veikiat? Ilsiuosi kaime. Kaime, puiku. Bet pasilgo turbūt atostogų normalių. Na taip. Na tai džiaukitės tada bent jau savaitgaliais, gerų jums savaitgalių sėkmės. Na tai pasigirkit, kaip vis dėlto išnaudojate savo atostogas? Atostogas išnaudojau kaip visą laiką neefektyviai, nes pritrūksta laiko pailsėti. Pritrūksta laiko, vis tiek per tą laiką, kurį turėjot, ką gero nuveikėt? Nu, tai, ką norėjau nuveikti, ne viską pavyko padaryti. Tai turbūt nepapasakosit mums. Per mažai žuvų pagavau, per mažai saulės mačiau, visą laiką norisi visko daugiau, bet... Sutrukdė vis dėlto lietingas oras, lietinga vasara. Oras nuo mūsų nepriklauso, bet visą laiką to norisi geresnio. Bet spėjot pailsėti bent šiek tiek? Tai be abejo, tos visą laiką gerai, gaila, kad jos per trumpos. Taip, džiaugiamės, kad vis dėlto jos buvo geros. Sėkmės jums. Visą gerą. Ačiū. Na, ar turėjot galimybę šią vasarą patostogauti? Taip. Kur atostogavote, Lietuvoje, užsienyje? Alytuje. Alytuje ir prie ežerų kažkokių važiavot? Ne. Ne, namie visą laiką stebėjot? Dzūkija aplamai toks gražus kraštas, kad važiuoti nereikia, viskas labai arti. Grybavot, uogavot? Truputėlį. Truputėlį. Tai kaip patiko jums šitą vasarą, nes trukdė blogiau orai? Blogo oro nebūna, tik ne tie drabužiai. Tai žodžiu, puikia vasara, taip? Taip. Džiaugiamės, sėkmės jums. Ačiū. Ačiū.